erotinėje fotosesijoje pati Tatjana Nafka atvyko į Lietuvą. O kas ta Tatjana Nafka? Kaip tu nežinai, kas olimpinė pasaulio čempionė? Ledo karalienė. Tai olimpinė ir Europos ir pasaulio čempionė. Kaip overbuchas. O kas tas overbuchas? Tu nežino, kas yra. Tu nežinai, olimpinė pasaulio čempionas dailio čiuožimo. Ledo karalius. Taip, kaip Povilas Vanagas ir Drobesko. Tai gerai, bet Povilas Vanagas ir Margarita Drobesko, jie ne olimpiniai čempionai. Koks skirtumas, vis tiek jie labai gerai šoka ant ledo. Erotinėse fotosesijose dalyvauja. Jie nedalyvavo erotinėse fotosesijose. Nedalyvavo. Žiūrim apie tą moterį, kuri vis dėlto dalyvavo fotosesijoje erotinėje ir tai yra Tatjana Nafka. Rusijos ledo karalienė, pasaulio, Europos ir olimpinė čempionė jau nebe pirmą kartą lankosi Lietuvoje. Pati Tatjana visiškai nesikuklina. Šou populiarumas slypi ne tik puikiame pasirodyme, bet ir jos nepriekaištingoje išvaizdoje. Nors dažnai pasirodymuose tenka dalyvauti su visu būriu gražių moterų ir patrauklių stiprių vyrų. Ну, конечно, в этом тоже есть секрет. Жинома, да, там ирги не рапослептес. Аж не венинтеля грэжи мотерес. Есть еще ряд девушек, которые там также участвуют. Бебео, и рагусибе грэжи мотеру со стамбейс титулейс олимпийный и пасаулий чемпионы. С огромным титулом и чемпионы мира, и олимпийские чемпионы. Татьяна visiškai neslepia. Ji dalyvavo erotinėje fotosesijoje. Татьяна yra gavusi patarimą, kurio vadovaujasi iki šiol. Niekada savęs negailėti nuotraukoms. Juk kai pasens, reikės anūkams parodyti, kaip močiutė jaunystėje atrodė. O parodyti yra ką. Вы имеете в виду, где там я такая эротическая, немножко приоткрытая. Это с фотосессии уже знаете сколько лет? Jūs turite omenyje, kur aš tokia erotiška ir šiek tiek atviroka. Šitai fotosesijai jau 8 metai, tai tikrai. Да, это так поздно просто до вас дошло. Вот, и это было еще, я была замужем. Tiesiog taip vėlai, kai jūs atėjo. Tuo metu aš dar buvau ištekėjusi. Tai buvo dar iki man tampant olimpinė ir pasaulio čempione. Dabar aš tikriausiai nebesutikčiau, todėl kad tai jau buvo mano gyvenime. Man patinka kartais pasižiūrėti tas nuotraukas. Viskas ten, labai gražu. Как бы так мне нравится иногда смотреть, очень красиво, а ничего такого, все красиво, мне кажется, не пошло, не вульгарно. Kas šiuo metu yra pasaulio čempionės švytinčių akių priežastis? Kame slypi moters laimė? Ledo karalienė mielai atveria širdį Lietuvos žiūrovams. Не представляю, как можно жить и не любить, да? Это огромное счастье. И когда ты любишь, когда тебя любят, Aš net neįsivaizduoju, kaip galima gyventi ir nemylėti. Tai didžiulė laimė, kai tu myli ir esi mylimas. Aš dabar esu tokiame gyvenimo periode, kuomet esu beprotiškai laiminga. Dirbu mėgstamą darbą, mano gyvenimas ir didžioji laimė yra mano dukrelė. Jinai man duoda beribį kiekį energijos, jėgų ir meilės. Mano šestė, tai mano dočka, kuriai jau 12 lėt, tai, конечно, ну, она мне дает огромное количество энергии, сил и любви. Šiuo metu mano gyvenime viskas tvarkoje. Turiu mylimą žmogų, kuris taip pat myli mane. Žvelgdami į mano akis, jūs tikriausiai galite pamatyti, kiek aš esu laiminga moteris. Замкнулась. Все сейчас очень хорошо. У меня есть человек, которого я люблю, который любит меня. И поэтому, наверное, глядя в мои глаза, вы можете понять, что я счастливая женщина. Tokia graži moteris galėtų būti puikus trofėjus kokiam nors rusų oligarchui. Tatjana atvira. Tokių pasiūlymų buvo, bet jai to nereikia. Rusijos ledo karalienės neįmanoma uždaryti auksinėme narvelyje. Žvaigždė prisipažįsta mačiusi galybę moterų, kurios auksiniuose narveliuose atrodė labai nelaimingos. Juk meilės nenusipirksi. В реальной жизни... В реальной жизни... Ну, если это так смотреть, да, как бы не в прямом смысле этого слова... Наверное,
Скажу, что немного. Недаug, но vaikystės mane tėvai auklėjo, gyvenime turiu visko pasiekti pati. Aš pati atsakau už tai, ką darau. Jei aš pati nepadarysiu, tai niekas to tikrai nepadarys už mane ir ant auksinio padėkliuko net neš. Nepasakys, va, prašau, čia tiesiog tau. Отвечаю как бы за то, что я делаю, и я знаю, что я должна. Если я этого не сделаю, то никто за меня этого не сделает. Никто меня на руках не принесет и не скажет, вот возьми, любимая, дорогая, вот это тебе, вот это твое. О пасюлиму и шевыряусу олигарху было? Были, конечно, были. Это, наверное, невозможно без этого в шоу. Я не знаю, но было, да, жена моя была, бет мано атвею, ты тесак не сварститина. Ну, как бы это даже не обсуждается в моем случае. Koks gyvenimas verda ant ledo? Ar antroms pusėms nesunku matyti, kai atlikėjai tarpusavyje liečiasi, drauge liūdi ir džiaugiasi? Ar nuo to nenukenčia asmeniniai santykiai? На самом деле это очень сложно, потому что я иногда вот хожу в театр или смотрю кино, и я вижу, когда там какие-нибудь постельные сцены, когда люди целуются, обнимаются. Iš tikrųjų, tai labai sunku. Pavyzdžiui, vaikštau kartais į teatrą arba žiūriu kiną ir matau ten lovo scenas, kai žmonės apsikabina. Ir galvoju, koks siaubas, kaip į tai reikia žiūrėti tų aktorių žmonoms ar vyrams. Kaip pavyzdžiui, jo žmona guli lovai, taip kaip mama pagimdė. Tai sunku. Я-то внутри понимаю, да, если меня трогает партнер там чего-то где-то под попу вот так берет и наверх поднимает. Ну, для меня это ничего. Bet man tai visiškai nieko nereiškia, kai partneris kažkur liečiasi, kai kelias už užpakaliuko. Aš manau, kad viskas lypi pasitikėjime. Jei pasitiki ir tiki žmogumi, tai ir problemų nėra. Tu tada ir problemų nėra. O artimiausių metų Rusijos gražuolė džiugins savo dailiomis kojelėmis Lietuvos žiūrovų širdis ir akis.